Pasaulio regionai. Urdu. Zameen ke bunyadi khitte. Urdu. Skandinavija. Skandinavija. Krymas. Jazira Numa Karimi. Balkanai. Balkan. Mesopotamija. Ben Al-Harin. Mažoji Azija. Anatolija. Trakija. Karys. Viduriniai rytai. Mašrif Vasti. Kaukazas. Kafkaz. Pirėnų pusiasalis. Jazira Numa Iberija. Tolimieji rytai. Mašrif Baid. Vidurinė Azija. Vasat Asia. Arabijos pusiasalis. Jazira Numa Arab. Sibiras. Siberija. Karibų jūros regionas. Caribbean. Patagonija. Patagonija. Sinajaus pusiasalis. Jazira Numa Sina. Sahara. Sahara-e-Azam. Arktis. Arktik. Melanezija. Melanesija. Polinezija. Polinesija. Už Sacharijo Afrika. Zeli Saharai Afrika. Lotynų Amerika. Latini Amerika. Hawaii. Hawaii. Grenlandija. Greenland. Britų salos. Jazair Britanija. Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo. Hamare channel ko subscribe karna na bhulein.